Taigi gyvenai savo va tokį gyvenimą. Kam reikėjo eiti pas žmogų, kuris pakeitė tave? Manęs nėra namie, manęs nėra su žmona, manęs nėra su vaikais. Aš kažkur, kažkam kitiem, bet tik ne saviem. Bet aš uždirbinėjau pinigus, bet prasmės nebuvo. Ir štai staiga aš pamačiau prasmę. Apie tai, kaip tu nuėjai į krišnaidų tikėjimą. Sako, tai niekam nieko nepasakau. Kodėl? Ateis laikas. Šiandien yra pirmas mūsų pokalbis, kuriame kažkas kažko apie tai paklausė. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Ignai, tu man esi žmogus nuotaika, nes aš visą laiką tave matau su šypsena, su gera nuotaika, nusiraminusi. Visą laiką atrodo prie tavęs prieinęs klinda kažkokia tai gera emocija, šiluma. Net šiandien ryte, kai mes su Jums susitikome, tiesiog random Gedimino prospekte, turite vaikščiai su savo pažįstamu ar draugu ir vėlgi eini ir iš toli matau šypsaisi, puikios nuotaikos, nes dažniausiai gatvėje matai visus paniūrusius, be nuotaikos, telefone. Ar tu gali papasakot paslaptį, ką tu darai savo gyvenime, kad tu visą laiką ant savo veido turi šypseną ir tą nuostabią nuotaiką? Tai visų pirma, aš prieš beveik 20 metų atsisakiau alkoholio. Ir tai leido mano kažkaip, nu, va, turbūt išgirsti vidinį balsą. Va, nes triukšmo daug, aš gal paimsiu pavyzdį Indiją, kokia nors pati labiausiai apkrauta gatvė, ir tu stovi vidury, ten visi važiuoja, pipsina, ten kažkas kažką šneka, ir tu mėgini išgirsti save. Nu, neįmanoma. Tai nori pasakyti, alkoholis slopina viską, ką tu viduje turi? Jo, ir jisai slopina ir visų pirma tada to garso padaugėjo, nes tu kažkaip lyg bandai pabėgti nuo kažko, gal kažkokia yra bėda bėdelė, šitai bandai atsipalaiduoti, nelabai girdi savo minčių, labiau įeini į tokį momentą, geras vaibas ir panašiai. Bet paskui, kai viskas pasibaigia, ryte atsikeli, ten būna gal ir kažkas negera, blogo ir panašiai, ir tada tokia realybė pareina. Nu, čia priklausomai nuo to, kiek ten buvo visko pavartota. Tai alkoholis, tai vienas. Tada antras yra pasikeitusi mytyba, kad aš, nu, visų pirma, aš apie ją išmokau. Aš turėjau mokytoją, kuri mane išmokino, ką valgyt, kada valgyt, kiek vandens gerti, kada miegoti, kodėl vitaminai svarbu mineralai, kodėl svarbu baltymai ir taip toliau. Ir jinai mane mokė ir aš priešinausi labai stipriai, bet per 5 metus išmokau ir aš dabar realiai suprantu, kad galima viską dabar atmesti ir atsakyti tavo klausimą labai konkrečiai. Tai subalansuotas maistas. Ir va tas miegas, vanduo ir tai jau vien. Fizinė va ta dalis visiškai nuramina ir mane žmonės nuo tada pradėjo matyti kitaip. Tai reiškia, kad jie pamato mane ir tokį, kas tu yra, tu toks pasikeitęs. Aš toks senė, aš tipo pradėjau normaliai maitintis, išmokau ir darau tai pastoviai. Ok, bet žinai, būna žmonės tikrai bando gyvenime pakeisti mitybą ir kažką pakeičia. Bet būna tos silpnosios akimirkos, pačytina taip toliau. Tu tą dar darai, ar tavo mityba yra tiek orientuota į tai, kad tu esi pasirinkęs, kad tu iš šono net nenueini ir dėl to tai yra ta paslaptis, kad tu visą laiką esi, kaip sakant, in the zone. Aš, jeigu noriu, ir suvalgau, bet turbūt man nepatikęs dalykas, kuris buvo, nu, ar su alkoholiu, ar su maistu, ar su kažkokiu kitu dalyku, kuris pakeičia mano mąstyseną. Tai reiškia, kai aš alkanas, ten badauju, ar kažkaip apsvaigęs, aš kažką darau kitaip. Ir aš negaliu tos dalies sukontroliuoti. Ir man tai labai nepatiko. Ir šitas 5 metų mokymasis ir praktikavimas, jisai man leido padaryti taip, kad aš nueinu pro kruasanus ir man ir nesvarbu, kad jų ten pridėta. Ir nesvarbu, kad kvapas. Ir nesvarbu. Ir aš tada pradėjau galvoti, kodėl. Tai taip, kaip mane jinai mokė, tai taip ir bus. Kad aš esu prisisotinęs visko. Ir man dabar nelaikas. Ir aš nenoriu. O jeigu man ateina noras, aš noriu, tai man nebereikia didelio kiekio, nes aš esu badaujantis organizmas mano, ne? O man reikia tik tai, nu, kasnio. Ir to užtenka. Ir vat man tas pasikeitė, ir man buvo labai keista. Tai tu sakai, kad čia jau yra išmoktas dalykas ir tai nėra kažkoks valios dalykas su savimi tuo momentu, kai tu eini pro kruasanus. Ne. Tiesiog sąmoningai net nenori. Tavo kūnas chemiškai nenori. Tiesiog nenori. Nes tu valgai 5 kartus per dieną. Aha. Duodi normaliai baltymų. Išgiri normaliai vandens. Normaliai miegi.
Ten aš dar, žinai, paminėsiu tą streso dalį, kad, nu, kaip aš su ja ten kovoju. Nu, čia ar, viso, nekovoju. Čia ypatingai svarbu. Jo, jo, tai nes streso nėra, jisai yra visą laiką ir jo yra aukštesnio, mažesnio, bet šita dalis, jinai leidžia tam stresui tokį, nu, taip išsibalansuot gražiai. Ir viskas, ir man ramu chemiškai. Aš chemiškai nenoriu. Wow. Aš kažkokio ten, nu, turiu prisirišimo ten, žinai, mano yra fetišas. Gerai, kas čipsai. Tavo? Čipsai. Bet tiesiog bulviniai čipsai. Bulviniai čipsai. Ok. Bet ne su mononatrio glutamatu prikištu, ar ten, žinai, kur keičia ten skonį, ar kažkui pri... Ne, man ten, žinai, kokio šlikštesnio duok dar, žinai, kokio padaržo. Ne. Tiesiog man trašku. Nežinau, ar matosi pagal įdegį, bet visai neseniai buvau Egipte. Žinote, kas mane labiausiai stebina visose kelionėse, tai interneto kainos. Kaip žinia, roamingą visada geriau išjungti, nes taip galima išnaršyti dar vienas atostogas. Vietinis Wi-Fi internetas klaikus, o jei perki kortelę, tai jos ypatingai brangios. Būtent tam yra naujas sprendimas, kuris padės kelionėse visada turėti internetą eSIM korteliai pritaikytose telefonuose. Seili. Tai nauja eSIM kortelės paslauga. Jūs galite pasirinkti tinkamą planą vos nuo kelių eurų ir 150 šalių. Su Seili jūs visada turėsite interneto ryšį, pigiau grybo ir be jokių papildomų mokesčių. Ką svarbu žinoti su Seili? Viena kortelė visiems laikams, visose šalyse. Sutaupote laiko, ieškodami vietinių kortelių. Nepasimausite ant įvairiausių skemų. Sumažinsite riziką roamingo išlaidoms. Visada turėsite ryšį, galima naudoti su iOS'u ir Android sistemomis. Na ir aišku, pagalba 24 valandas ir atgausite visus pinigus, jei eSIM kortelė neveiks jūsų telefone. Tad, jeigu neužilgo planuojate kelionę į tolimuosius kraštus ar net kažkur tai šalia, visi mano brangiausi podcastų žiūrovai paspaudę nuorodą aprašymą seili.com/motivuoti iš karto gaus 15% nuolaidą. Naršykite į sveikatą su Seili. Jeigu žmogus niekada gyvenime nėra susidūręs su disciplina mityboje, disciplina sporte, netgi disciplina darbe. Neimkime tik sportą, kaip užgrįna čia pinigą, nes žmonės, žinai, kartais ne sportą turi tikslų, bet pavyzdžiui, turi projektą. Bet jie neturi tos savokos disciplinos savo gyvenime. Būna, žinai, nukelia kitai dienai, nespėja padaryti deadline'ų, nespėja atsikalbinėja, kažkur teisinasi ir panašiai, teisinasi patys prieš save. Kaip išsiugdyti discipliną? Kur suprasti vertę disciplinos? Kaip suprasti, kad to reikia turėti, kad viskas kita būtų paprasčiau. Tai jeigu yra kažkas, kas prižiūri, nu, tarkim, jie pasiema tave, ne, ir tu juos prižiūri, ir jie šiaip yra 30 dienų nedisciplinuoti, 31, jeigu mėnesį imti. Bet štai su tavim jie, nu, tu jiems duodi planą, pasakai ten, žinai, nu, šiandien, va, tu dabar savaitę laiko gersi stiklinę vandens. Sąmoningai. Tada eisi 500 žingsnių sąmoningai, ne 1000, ne 10 tūkstančių, bet 500. Ir tai yra tavo pradžia. Ar gali tokį padaryti? Bet pradedam nuo vieno. Ir tada savaitę praėjo, dvi stiklinės savaitę praėjo dar. Ir tu, žinai, esi pasirašęs, kas jiem buvo. Nu, jie ateina, tau duoda savo, žinai, man yra blogai. Ir surašo, kas yra blogai. Ir tada jie pagiria tik tai vieną stiklinę ir po savaitės tu jiem matuoji ir klausi, nu tai kaip? Ir jisai, nu tai man tas pagirio, nes labai svarbu žmogui pasakyti, nes jie ateina, nu, atgaliniam tam tokiam, nu, susitikimui, pasižiūrėti dar kartą savo sveikatą, protestuoti. Ir tu jų klausi, aš jų klausiu, žinai, tai kaip? Tai jums nepasikeitė, tos pats. Gerai, pasižiūrėkim, kas buvo, žinai, prieš mėnesį, ar ten 2-3. Tas ir tas buvo. Nebėra. Tai šito nebėra. Ir, žinai, tu jam parodai ir tik akis, taip, oba, geras. Tai tu nori pasakyti, kad stiklinė vandens padarė šitokį. Taip, o kaip tu galvoji, tu atmaitini savo kūną, duodi vandens, kuris yra labai svarbus, ir čia neišsiplečiant, kodėl. Ir tada paskui žingsniai, tada paskui. O padarykim taip, kad tu dabar sąmoningai, ką aš turėdamas omeny sakau, sąmoningai, kad tu pats vat, sugalvoji ir ruošiesi, užsistatai žadintuvą, suvalgai tik pusryčius. Ir mėnesį laiko valgai tik pusryčius. Pietus, vakarienė, ten kažkokius užkandžius varyk random taip kaip variai, bele ką valgyk, ten nieko neskaičiok, bet pusryčiam suvalgyk va šitai. Nu ir pažiūrėk, jau ten praeis pusę metų, metai mes jau turėsim didžiulį rezultatą. Ja. Ir tada žmogus, kai jisai va taip truputį po truputį daro, ne per daug ir ne per stipriai visko vienu metu. Jis dar turi šeimą, dar turi įsipareigojimų, dar turi to, nuo trečio, ketvirto. Jisai tada gali tai padaryti ir dar gali pamatyti ir dar gali pamatyti rezultatą. Kai jisai, nu, po vieną mažą dalyką, bet tada jam kažkas dar turi priminti, nes žmonėm paskui jau, kai gera savijauta, tai jie, žinai, tipo, kaip tas
fuck it, žinai, tipo, penktadienis ir paskui na dokumentarį. Taip, taip. Čia, žinai, kai jau kūna pasiekia savo rezultatą kažkokį ten, užsportuoja ir, ai, viskas, jau yra rezultatas. Taip. Ką mes dabar šnekam, tai yra bendravimas, o ne? Tai yra, tai yra bendravimas, komunikacija. O kaip tu galvoji, tas augantis pasaulyje individualizmas, kurio šiaip mes tiesiog siekiam visi, darbas iš namų, sėdint namie socialinius tinkluose, susirašinėjant tik per apsus, gyvai nesimatyti. Jis žlugdo mus kaip visuomenė, jis žlugdo mūsų laimę, nes aš manau, kad laimė yra būtinas bendravimas, bet pasaulis eina visiškai individualizmą. Aš labai nepopuliariai galiu atsakyti ir ten paskui galės mirgėti visą, žinai, raudonoji spauda. Gal pavyzdį pateiksiu, kad jeigu žmogus atėjo ir jisai nemoka kilnuoti svorių ir jisai sužaloja kilnuodamas svorius. Netgi gal ir su treneriu, kuris nebuvo kvalifikuotas, ne? Tai čia dabar yra blogai ar gerai? Tai galima paimti kaip pamoką. Jo. Bet... Tai bet nu, gerai ar blogai? Blogai. Dabar imam... Požiūrio klausimas. Jo, požiūrio klausimas, bet gerai, tai aš imu tą požiūrį. Fiziškai blogai. Fiziškai blogai ir gali būti nebegrįžtamai, ne? Taip. Nu, bet ir žmogus pats paėmė, pasižiūrėjo ten YouTube'e kažkokį video, vat apie tą individualizmą, ne? Pasidarė workoutą, nes norėjo labai sixpack'o ir aš realų pavyzdį turiu, pas mane tai buvo. Nu, tai čia blogai ar gerai, kad taip atsitiko? Tai aš manau labai gerai. Ar dar kada nors gyvenime tu pažiūrėsi video ir padarysi tokį workoutą? Niekada gyvenime. A, tai pamoka yra. Gerai, nes tai yra jo gyvenimo kova, kurią jis turi padaryti ir jisai ten išmoks krūvą pamokų. Ir tarkim, po 10 metų, 15 metų, jeigu jam pavyks, jisai kažkaip išeis iš to, bet jeigu jisai nepavyks ir iškeliaus, nu tai, žinai, stoka žinių. Gerai, bet tokių žinių mes galim gaut, bet kaip ir tu esi minėjęs, kad, pavyzdžiui, to pačio vyriškumo neišmoks ir reikia duoti kažkokius susitikimus, kaip išmokti draugaut? Tokių pamokų nėra? Labai paprastai. Nu, čia labai paprastas atsakymas bus. Man padėjo savo narystę. Tai yra prasminga veikla, kur tu ateini ir padaryti kažką naudingo gero dėl kitų be atlygio. Ir tenais susirenka tokių žmonių, kurie irgi tą patį daro. Aš tai tau krūva draugų visam gyvenimui. Tai aš taip ir susiradau ir va dabar praktiškai visą rugpjūtį savo noriausiu Masters of Con festivalė, būsiu virtuvėje. Ir jo, ir aš skiriu geras savo ten 20 dienų iš gyvenimo, iš šimtų, kur aš nevesiu treniruočių, negausiu pajamų ir taip toliau. Ir aš važiuosiu tenais, būsiu, kad atvykę festivalio dalyviai, jam būtų maistas padarytas, kad, žodžiu, jis būtų gerai padarytas, būtų supjaustas, paruoštas, patiektas ir dar krūva kitų savanorių, kurie kitas dalis vykdo. Nu, pabandyk ten išvengti draugystės, pažinčių ar dar kažko. Neįmanoma. Tai čia aš imu tik tai tą pavyzdį, kur aš esu. Bet, taigi, žiūrėk, maratonai vyksta. Savanoriai visur žiūri, ploja, vandenį paduoda, kažkur kažką pavalo. Taip. Nu, tai ką ten stovėti vieną šalia kito? Tai būtų pats labiausiai ten užsidaręs. Bet tu stovėsi su žmogum ir atsitiks situacijos, kur tu neišvengiamai turėsi pradėti bendrauti. Kažkas nualpa, žinai, tai tu tylėk ir tai reikia čia kažką daryti. Aš telefoną neturiu, tu turi skambink. Jau nuotykis. Žmonės per patirtą nuotykį, nu, turbūt tie visi šydai, jie dūšta, krenta. Mhm. Aš girdžiu, su kokia emocija tu tai dabar pasakoji. Tai va čia ir yra laimė, ne? Taip. Bendravimas. Mhm. Turėt draugų. Taip. Turėt su kuo dalintis geru, ne tik blogu. Bet ir geru, nes dažniausiai galvojam, žinai, su kuo apie savo nelaimės pasikalbėti, bet labai būtų faina ir turėti draugų, kurie pasidžiaugtų tavo sėkme. Bet jeigu tu nuolat kalbi apie nelaimės, tu visą laiką užsidaręs, viskas blogai, tai tu pritrauki savo gyvenimą tik tai. Mhm. Žmonių nėra, kurie su tavim pasišnekėtų, tu jautiesi vienišas ir panašiai. Tai tik yra dėl to, kad tu iš savęs tai transliuoji. Nori užsidaryti, nori pasilėpti. Bet dar kartą aš kažkaip pats per savo prizmę einu, kad tai nėra blogai, tai yra super gerai. Ir pabū, gal dabar yra tas etapas, kada tau reikia save ten, žinai, nuvaryti depresiją. Ir nuvaryk. Ir kažkurioje vietoje, kur tu atsispirsi, žinai, nuo grindų, gal tu eisi kliniškai ten gydytis, gal eisi kažkur kažkoj seminarus, dar kažkur. Nu, žodžiu, paliesi dugną, pakilsi ir kilsi. Čia, žinai, taip kalbant užtikrintai, bet yra kiek daug žmonių, kuriem taip nepavyksta padaryti ir kurie vis tik taip palieka, ane, ir mus ir panašiai. Tai čia yra labai, labai blogai. Tai čia lygiai tas pats. Pabuvai ir tada turi ką pasverti. Mhm. Aš depresuotas ir aš dabar po savanorystės. Nes man reikia grįžti namo, aš va ką tik patyriau nuotykį. Ne, kažkaip šito nebenoriu. Čia buvo skaniau ir daugiau man norisi ten būti. Bet tu įsivaizduok, tu
savanorystę, tu bendravimą su kitais, tą laimę, statai taip aukštai, kad tu atsisakai mėnesio pajamų, mėnesio gyvenimo su šeima, ar jūs kartu su šeima važiuojat? Šeima bus tenais jo, bet aš, sakykime, tai būsiu tikrai 100% okupuotis ten. Kaip pas tave atsirado poreikis, ne tai, kad poreikis, bet drąsa, nes labai daug žmonių daug ką daro dėl pinigų ir netgi savaitgalius aukoja, santykius aukoja, pasimatymus vakarienę su savo antra pusė aukoja dėl finansinės naudos. O tu atsisakai to. Kokia yra tavo vertybių skalė šioje vietoje? Kas tavo gyvenime yra vertybės? Gali papasakot? Taip, tai čia norisi papasakot trumpą istoriją, kad aš ieškojau savęs ir man nuolat rakino nugarą, nes aš veikiau ne tai, ką turėjau veikti. Aš buvau pardavimuose, ką aš vis dar šiai dienai darau, bet ne ten, galbūt ne su to kolektyvu. Ir aš jau į terapiją. Ir mano terapeutė pasakė, ką veiktum, jeigu tau pinigų nereikėtų. Aš sakiau, savanoriaučiau. Ir jis sako, kodėl nesavanoriauju? Nes aš atsakiau tą patį. Pinigų tai ten yra. Ir aš kapitalistas. Aš kažkaip save iš karto apribojau ir jeigu aš būčiau tęsęs toliau tą pokalbį, bet nei man sako, bet tai ta savanorystė gali būti 5 minutės. Taigi eik į Google pasižiūrėk, kur gali savanoriau parašyk organizacijos. Tai kas tau patinka? Krepšinis. Gal krepšinė kažkur gali paplaut grindis, žinai, ką aš darydavau būdamas vaikas. Žaidžia ten statybą su Žalgiriu sporto rūmose, žinai, ir ten tu atbėgi pavalyti grindų. Nu, savanorystė. Ir aš tik paleidau tą mintį ir man iš karto tą patį vakarą paskambina pažįstamas, sako, ateik pasavanoriaut, pašnekėk su paaugliais. Pasidalink savo patirtim, gyvenimu ir darbu užsienyje. Anglijoj. Ir aš dirbau tą finansinę veiklą ir labai ieškojau prasmės. Ir norėjau daryti kažką prasmingo. Ir vat jeigu aš nebūčiau nuėjęs ir klausęs į terapiją, nebūčiau paklausęs jos, nebūčiau paieškojęs to Google, nebūtų man paskambinę, tai aš ir likčiau prie to, kad ten nėra pinigų. Bet kartais reikia nueiti į tam tikras vietas, kur tu turi kažką duoti, padaryti, pakelti šiukšlę, įmesti šiukšlių dėžę, žinai, pas savo norėjot kažką iš savęs, atiduoti, kad tu gautum. Ir aš išėjau po to pokalbio, aš verkiau atsistojęs šitam Kauno gatvė 34 dizaino kolegijoje įvyko, aš verkiu, mėnulį šviečia ir aš tuo metu suvokiau, ką man terapeutė sakė. Jis man sakė, kad yra didžiulė praraja tarp aš uždirbu pinigus ir yra prasmė. Tai jeigu tai gali būti kartu, valio. Bet aš uždirbinėjau pinigus, bet prasmės nebuvo. Ir štai staiga aš pamačiau prasmę. Ir man nuo to atsitiko, kad aš pradėjau jau paskui ten keli žingsniai liko ir aš tapau trenerius, ką gyvensina, pardavimai sveikos gyvensinos ir ideologijos pačios, va, tą, ką aš dabar darau. Tai aš, matai, iš savanorystės tai gavau, o ne iš pinigų uždirbimo. Tai vat kartai, žinai, jeigu žmogus gali sugebėti ten atsisakyti ir vieną dieną nuėti pasavanoriauti kažkam kažką gero ir va tokį dalyką gauti. Tai labai gerai. Jo. Labai gerai apsimoka. Bet tu vat ir gerai sakai, žinai, paslaugumas yra apie save. Mesgi taip. Bandom padaryti save laimingą, mes norim padaryti kažką tai kitam, kad jam būtų geriau. Su tuo ateina pasitenkinimas mums. Bet jeigu mes jau pradedame galvoti apie tai, kad kažkas turi sužinoti ar pamatyti, tai čia yra dėl to, jog mes norim būti pripažinti. Bet ir gerai, jeigu žmogus daro gerus darbus ir nori ir trokšta būti pripažintas, valio, high five, ir būk. Ir viskas tai yra gerai. Bet vėlgi tai yra dalina graža, ne finansinė, bet pažinimo graža. Bet čia yra etapas. Jis dabar taip nori, praeis 10 metų, daugiau išminties, praeis 20 metų, dar daugiau išminties. Ir jis prisimins tą savo, kaip jisai ten, pripažinkit mane, kad aš čia padariau gerą darbą. Jisai, žinai, juoksis, bet tai yra normalu, tai yra evoliucija, tai yra procesas. Ir aš daug dalykų, kuriuos dariau, aš dabar kaip pasižiūriu, ką aš kalbėjau, ką aš dariau, va tai, va atsisėdu ir galvoju, dieve mano, ta prasme, turim tai, bet mes keičiamės ir atsiranda naujų dalykų, augam, tobulėjam. Tu esi ne kartą ir kalbėjęs apie savo darboholizmą. Ir turbūt jisai buvo didesnis ir labiau kenksmingas tau tuomet, kai tu gyvenai kitokį šiek tiek gyvenimą nei dabar. Ar gali prisiminti, koks tu buvai jaunystėje, kai tu vaikščiai su kostiumu ir į visus žiūrėjai iš aukšto, jog visi buvo kažkokie skrusdelės gyvenime, o tu esi geriausias?
ir tada stengiasi užkariauti pasaulį, uždirbti visus pasaulio pinigus. Kokią pamoką iš to išsinešiai? Ir gal dabar net tu daugiau pinigų turi ir esi sėkmingesnis? Ką tu pasakytum tam praeities Ignui? Žinai, gal taip nebuvo, bet buvo arogancija, buvo pasipūtimas, nes autoritetas man niekada nebuvo vertybė. Žmogus, mokytojas, mentorius. Pas mane, žinai, tėvai, va, bet kitus, treneris dar buvo. O daugiau aš viską žinau geriau. Tai mano tokia buvo povyza. Tai vat aš su tuo ir ėjau į pasaulį, kad aš viską žinau geriau. Nežinau iš kur, nežinau kodėl, bet taip susiformavo. Ir aišku, aš mačiau filmus, mačiau, kaip žmonės gyvena, kokias mašinas turi, kokius namus turi. Ir aš taiga esu nekilnojamam turte, dirbu su komerciniu nekilnojamu turtu, padarai sandorių, ten, žinai, 100 000. O tokios sumos. Tai natūralu, žinai, kad tu nori siekti to, nes tu esi tame. Bet aš buvau nelaimingas. Ir dėl to atsirado terapija, ir dėl to atsirado tas paskui darbo pokytis ten ir panašiai. Tai visa tai mane po truputį vedė iki mano susitikimo su mano dabartiniu mokytoju, mentorium. Jis mano draugas. Jis labai pyksta, kai aš jį vadinu mentorium ar mokytoju. Tai žodžiu, iki mano draugo, pas kurį aš patekau, ir aš patekau va toksai. Visiškai 100%, kokį tu mane apibūdinai. Aš pasiateinu, batukai palakuoti, kostiumukas, BMZ stovi, žinai, ten kelių metų senumo, čia visos daug sujeino. Ir taip man jie labai daug purvo ten ir visų kitokių dalykų, ką aš atsinešiu. Vis mane tokį pamatė. Bet jisai per visą tą, ką aš turiu, jisai pamatė, tą va, gražią, gerą širdį. A taip kaip tu pradėjai, žinai, aš tai matau ir va to švyti. Aš toks, man atrodo, visą gyvenimą ir buvau. Bet visokių tokių, žinai, apsilipdimų atsitiko per gyvenimą, nes, buvo tos situacijos. Ir jisai pamatė, ir jisai man pasiūlė, žinai, kelionę kartu. Kelionę, kurioje aš turėsiu galimybę išsivalyti, apsivalyti. Sustokim čia šiek tiek. Jo. Kodėl tu nuėjai pas jį? Taigi gyvenai savo va tokį gyvenimą. Bemsas, visas su kostiumiuku, pinigai dideli. Kam reikėjo eiti pas žmogų, kuris pakeitė tave? Ir aš tada vat, apie tą darboholizmą kalbant, aš supratau, kad aš visiškai nuo šeimos atsisukęs, nusisukęs, tai va dabar vardinant, kodėl. Manęs nėra namie, manęs nėra su žmona, manęs nėra su vaikais, aš kažkur, kažkam kitiem, bet tik nesaviem, visiem, bet tik nesaviem. Mhm. Ir mano labiausiai nelaimingi žmonės ten, ir turbūt ir labiausiai vat, buvo įrodyta tai, kad, tai kas dabar yra tavo gyvenime, šalia tavęs? Ar tavo partneriai liko? Sakau, ne, neliko. Ar liko tavo verslai visi ir ten ką tu kūri? Nieko neliko. Ar pinigai liko, kurie ten? Nieko neliko. Kas liko? Šeima liko. Kas dar liko? Draugai artimi liko. Va čia yra džiaugsmas ir laimė, žinai, viso gyvenimo. Ir aš nesėdžiu, braukiu ašrą, bet suprantu. Tai turbūt va ta kelionė, į kurią jis mane palydėjo ir buvo apie tai, kad jis pamatė, bet jisai 100% žinojo, kad aš nesustosiu ir man reikės tai padaryti. Tai jisai sako, gerai, knock yourself out. Tai aš viską sudaužiau, sugriovau ir dėjau va iki to momento. Bet tai nėra, kad tu su tom 14 veiklų kažkokį savo vidinį mažą vaiką slopinai, kuris norėjo kažką tai įrodyti. Nes tas žmogus iš esmės nėra, mes iš esmės esam tinginiai gyvenime. Tai bandydami daryti daugiau, negu mes galime, mes kažką bandome kažkam įrodyti. Tai čia šiuo atveju pats sau tu bandy kažką įrodyti. Nes aš irgi tą turiu. Tai aš įsivaizduoju, kad aš bandau įrodyti savo tam vidiniam mažam vaikui, kad jisai gali. Nes aš irgi patyčias patyriau. Ir aš manau, kad dar tas vis eina šleifas nuo pat vaikystės. Ir aš su tuo labai stipriai dirbu. Aš irgi lygiai taip pat prieš metus atsisakiau savo daug veiklų. Ir pakeičiau net veiklas. Turiu dienų, kai aš nieko neveikiu ir stengiuosi nieko neveikti. Ir žinai, ką supratau, kad žmonės sako, tai skaityk knygas. Ir nusiperka knygą, pasideda ant lentynos ir galvoja, savaime atsiras laiko paskaityti. Ne, taip kaip nesiras laiko nueiti į džimą. Reikia padaryti. Reikia rasti laiko tiesiog grafike, vat aš nuo 9 iki 10 skaitysiu ir atsisėdi 9 ir skaitai. Tarsime, turi tam skirti laiko ir turi padaryti. Nes jeigu tu padėsi knygą ir galvosi, kad stebuklingai jo atsiras, neatsiras. Ypač jeigu tu esi įpročių žmogus, kuris visą laiką
sugeba skirti laiko darbam, bet ne savo, arba ne savo artimiesiams. Kaip mes dabar gražiai kalbam apie lėtėjimą, taip pat tu kalbėjai apie individualizmą, kad žinai, kas čia dabar darosi, tai lėtėjimas vat, viską leidžia padaryti, nes tu prisikuri tikslų, prisirašai jų, paleidai savo pasąmonę, žinai, kad aš tai padarysiu, ir tada, o laiko nepadarei, tai laiko nepadarius tavo grafike savaitės, nu tu nieko nepasieksi. Taip. Ir tada bėga metai, rezultatai neįgyvendinti. Kodėl? O laiko atsirado ar ne, tai aš pradėjau daryti laiko. O dabar pas mane yra 3 dienos, kai aš treniruoju žmonės, ir 2 dienos per savaitę, darbo savaitę, kada aš neveikiu nieko, arba einu susitikinėjus su žmonėm, skiriu laiko, pabūt su žmona, su vaikais, dar kažkas. Nu, va, ten ta dalis. Ir savaitgalis yra tik šeimai. Nu, nieko daugiau. Žodžiu, tu už tai, kad žmogus ieškotų. Mes turime tą, žinai, tokį nusistovėjusį dalyką, jog daug kas galvoja, kad vieną veiklą turi daryti visą gyvenimą ir viskas. Nors iš tikrųjų tai turbūt žmogus gali daryti daug veiklų. Jisai gali daryti, ką tik tai nori. Mano vaikai mokosi. Labai, kaip tu gerai pasakai, žmogus gali daryti, ką jis nori. Ir ką jisai tik tai nuspręstų, bet tam, kad jisai padarytų kažką, ką jis nori, reikalingi keli faktoriai. Jis turi turėti sveikatos. Jis gali labai norėti, bet jis gali nepasivilti, nes jeigu jam yra paskirta padaryti Airbnb, bet jisai yra visiškai be sveikatos ir panašiai, tai jis gali tiesiog nepadaryti to. Ir jis gali tiesiog sulūžti pakeliui. Taip. Tai vienas dalykas, jam reikalinga sveikata. Ir jeigu žmogus neturi žinių, kaip tai padaryti, tada yra problem. Bet dar jisai galbūt nebuvo edukuotas ir jisai nežino, kaip įgyti žinių. Pavyzdžiui, mano vaikai vaikšto į mokyklą ir ten juos moko mokytis. Kad jiem patiktų, ne kad jie būtų verčiami mokytis, nes reikia gauti pažymį. Pažymių ten nėra. Ir jie moko mokytis. Ir jie, bet kada gyvenime, aš tikiu, kad sugalvos tapti prezidentu ir jie taps prezidentais. Arba taps kažkuo, nes jie bus išmokyti mokytis. Tai vat, jeigu edukacija eitų į tą pusę ir žmonės gebėtų tai padaryti, tai vat, jie tada gali tapti iš tikrųjų, ko nori. Turiu sveikatos, turiu žinių, galiu tapti, ko nori. Galim grįžti prie tavo mokytojo. Taip. Ir tu apie jį labai gražiai atsiliepi ir aš žinau vieną įdomų dalyką, jog bendraujant su juo, tu naudoji atleidimo ir paleidimo techniką, skambindamas savo draugams, priešams ir taip toliau, su kuriais susitikai, paleidinėjai, prisipažindavai, prašydavai atleidimo ir taip toliau. Aš vis dar tai darau. Ir vis dar tai darai. Gali papasakoti apie šitą procesą ir kiek tai tau tai davė, ar kiek tai duoda tau gyvenimui. Nes tai skamba paprastai, atrodo iš šono, bet jeigu dabar kiekvienam iš mūsų klausančiam paprašyti tai padaryti, tai taptų labai sudėtinga. Gerai, aš atsakysiu. Aš kalbėjau apie 2 dalykus, tai vieną paminėjau, noriu paminėti ir antrą. Pirmas, tai reikia sveikatos, o antras, reikia žinių. Aš pridariau tiek daug dalykų visiems, nes buvo didelis greitis. Praleidau, nepasakiau, nepadariau, pasakiau, pažadėjau, nepadariau. Visiems. Trenerių, žinai, pardaviau idėją, aš pardavėjas. Čia bus labai gerai, žinok, mes jau užkariausim pasaulyje, pirmin, į tą kešį pilį. Viską padariau. Ir staiga aš vieną dieną, žinai, op, ir apie mane ten. Jisai toks. Užsidarė. Ir dabar žmonės tokie. Ir man iškart kilo noras, čia reikia dabar visiems pasiaiškinti, žinai. Aš draugui. Žiūrėk, padariau. Ir aš dabar noriu visiems paaiškinti, visus surinkti į Siemens areną ir visiems pasakyti, kaip buvo, žinai, komandai. Jis sako, ne. Nes čia toks, žinai, tęsina. Ir dabar kova ta tęsiasi. Aš sakiau, nekovosiu. Tai tu dabar nori kovos. Duok laiko, gerai. Tegul visi, kas ką nori, tas tą pagalvoja. Kas norės žinos gerai, kas norės žinos blogai. Duok laiko. Ir tada po to, bet sako, žinai, jeigu tau taip norisi daryti, tai sako, tu gali pagalvoti apie tą žmogų ir pasikalbėti su juo. Vat atsisėdu, tipo, Artūrai, matau tave, žinai, ir sakau, aš labai tavęs atsiprašau, aš blemą pridariau nesąmonį tau, padariau ir taip, ir to neturėjau, ir pradėjau, žinok, tekstą eiti, aš galvoju apie žmogų, ašros bėga ir aš kalbu. Ir aš prisiminu, kalbu merginai tokiai, kuri dabar važiuoja ant dviračio ir jinai labai žinoma, nes jie jau nemažai metų, ir jinai skina laurus, kuri irgi įrodė, kad jinai gali tapti, ko nori, ne, ir bet kokiam amžiui. Ir aš pamenu apie ją, galvoju, ir aš ją pakviečiau, ir jinai trenerį, nuostabus žmogus, ir aš taip sakau jai visas tas padėkas. Ir skambina jinai man, tuo metu. Geras. Alio, Ignai, aš labai tau noriu padėkoti, čia visi, čia žinai, ten,
shit hit the fan, ten viskas užgriuvo, visi ten, ten sako, kas ką nori. Aš žinau, koks tu esi. Aš tau norėjau padėkoti, kad tavo dėka aš tapau trenerę, kad aš atėjau, kad čia aš gavau, kad čia viską darau. Žodžiu, laikykis, nežinau, kaip tu laikais, nežinau, kas ten bus, bet aš su tavim. Ir padarą gali. What? Kas vyksta, seniai, žinai? Aš jam skambinu, ką čia buvo jisai? Nu jo, taip veikia, žinai. Aš negaliu paaiškinti, sako, bet nu vat. Ir aš nuo to laiko kažkaip aš ten šnekėjau. Ten tada, žinai, vis kažkas parašo, žinutė. Tai vyko. Ne visų 100% atveju, bet... O kaip su skambučiais, kai reikėdavo tau paskambinti, ar jau kai išdrįsai skambinti? Ne, aš jau nebeskambinau, aš niekam neskambinau, bet aš labiau tą dalyką dariau. Bet žinai, kas atsitiko? Mintysė. Taigi, Vilnius. Jo, mintysė, aš labiau mintysę dariau. Ir aš turėjau dar nusiraminti, turėjau tos žmonės pastatyti priešais save ir pašnekėti su jais ir atsiprašyti ir panašiai. Tai atsitiko taip, kad aš tos žmonės, čia žinai, Vilnius. Koks jisai mažas kaimas, ar ne? Tu prasai, niekur nepasislėpsi. Pačiuose netikėčiausiuose situacijose po metų, 5-10, aš vis dar sutinku tos žmonės. Ir aš juos sutikęs iš karto, vat aš taip žiūriu, ei, bakėjau, kaip fainai tave matyti, apsikabino man vienintelė mintis. Ir mes kažką, je, čia kažką, hi-hi-ha-ha. Palauk. Žmogau, pirmoji eilė, galiu? Aha. Noriu atsiprašyti už tą ir už tą, padariau taip ir taip, ten buvo. Eik, tu nesvaik, čia viskas gerai. O kažkas, jo. Ir tada kažkas dar nori pabambėti ir kažkas taip tu man padarėjai. Ir aš turiu priimti tai, nes aš tai padariau, aš visą tai. Tai vat visą tą aršę, ar pamokas, ar nuodus, ar kaip tu nori pavadinti gėri, aš visą tai turėjau susirinkti po to. Nes, nu, ką tu padarėjai, tu gausi atgal. Va, aš tiesiog galvoju, kad mes labai daug kas slopinam pykti kitais dalykais. Ir nesuprantam, kad tą pykti turime, taip. Kurį galbūt ir reikia išleisti kažkokiais būdais. Tikėkina, neblogaisiais. Bet kaip iš vis suprasti, kad turime pykčio, kokie būtų indikatoriai? Mano atveju išlindo su vaikais. Vaikai mano maži. Ir jie ten, žinai, žino, kur pakrapštyti. Ir ten kažkokia situacija. Tik pau. Ko šio dabar yra, žinai? Turiu minį, aš galiu visą tai slėpti, bet aš noriu būti realus. Noriu būti tikras. Aš nelysiu į detalės, nes tai yra nu, super asmeniška. Bet kad tą pyktį mano vaikai iš manęs traukia, turiu minį, aš nebepykstu ant žmonių, kurie parūko ten koridoriuose ar lifte. Nu, nebegali iškesti, nusileisti pirmą aukštą, parūko ir aš užeinu. Ar aš taip rūkiau, ar aš taip dariau žmonėm? Dariau. Tai va, prašau tau, žinai, ar tu pyksti? Pykstu. Karma. Vadinasi, tau dar nepaėjo išsivalyti. Bet jeigu aš nebepykstu ir aš suprantu, kad žmogus vat, nu, gyvena taip, kaip gyvena ir jam sunku, okay. Bet kažkurioje vietoje pavyksta išsivilyti, o kitose vietose pamatai, kad vis dar ne. Nu tai pavyzdžiui, su vaikais jau dabar aš mokus ir išeidinėju iš to. Nes gerai, aš jau darau praktikas. Labai gerai. Kokios praktikos? Kaip išeiti iš to pykčio? Atpažinai, turi pykčio, pamatai, kad nu kažkokioje netinkamoje vietoje nesusivaldei. Kur tą pyktį išlieti, kad toj situacijoje tas pyktis nesirastų? Ar tai yra išmokstama kontroliuoti pyktį? Kokie yra įrankiai? Žinai, jeigu gyventumėm Italijoje, tai turbūt mes būtumėm labai normali šeima. Ne? Lėkštę paleidai. Nu, ne apie paleidimą, bet apie ten, žinai, ką tu, kiek čia, o kaip čia, žinai, nu ten iš krepšinio atėjo, žinai, man ten tas visas. Bet įrankiai kokie, labai geras klausimas. Šiaip tavo klausimai yra, žinai, aš, nu, šiaip pagarba, kad tu tiek ruošiesi, ten mačiau visas lapas, ar čia tu, ar čia tavo kolegos, bet anyhow, pagarba tą norėjau kažkaip užakcentuoti. Ačiū. Tai ir čia aš grįžtu prie tavo pirmo klausimo, nuo kurio viskas yra atsispyrę, žinai. Tai manęs netenkina tokia būsena. Netenkina, kad aš negaliu susivaldyti. Kas yra gerai? Ir labai gerai, kad nesivaldau, nes mane tai nuvedė iki kažkur. Netenkina, kad negaliu atsispirti maistui, negaliu savęs disciplinuoti. Netenkina, kad kažkaip išgėręs kažkoks tampu. Tai aš galiu kažką su to padaryti, arba galiu nieko nedaryti. Tai aš daug metų dariau, bet vat coachingas metai laiko čia dabar jau yra. Jisai man priminė, kad atsakomybė yra 100% mano. Ir dabar jau nebeišeina nedaryti. Bet aš dabar atsisuku atgal ir aš suprantu, kad aš daug kažkur dariau, kur man patiko dariau daugiau, kur nepatiko nedariau, arba tada numečiau žmonai, numečiau vaikam, numečiau kitiem. Tai po vat coachingo studijų, ne, gavosi taip, kad aš jau nebenumetinėju ir viską darau pats. Arba tada nebelendu ir nebedarau. Tai coachingas. Atsakyti savo į klausimus, kodėl, bet čia yra tik metai laiko, ką aš dariau anksčiau. Atsirado meditacija.
Aš pradėjau medituoti. Ir turbūt, žinai, žmonės daro dalykus ir išmoksta dalykus daryti, kurie jam padeda kažkaip. Tu eini pasivaikščioti su šuniu, žinai. Kažkas ten stojasi ant šukių, kažkas vaikšto per žiūrės. Ar tai yra meditacija irgi? Jo. Vaikščiama žmogus... su šunim, pavyzdžiui. Tai žinoma. Va tas vienišumas, apie kurį tu kalbėjai. Prašau, spręsk šuniu kate, pasirūpink. Žuvytę, vorą turėk, gyvatę, nu kažko, ko gal nereikia pasirūpinti. Jo, jo, tai rūpestis. Ir mes vėl einam prie to rūpesčio. Act of kindness. Act of kindness, savanorystė. Tai meditacija padėjo. Tada kažkaip aš ir žinai, tokių visokių ir ekstremalių išbandžiau. Ledinis vanduo, tada kažkaip labai, žinai, anksti keltis. Bet iš tikrųjų, knygą skaityti, paskaitos seminarai, visokios online audio knygos. Visa tai man leidžia dar labiau identifikuoti ir aš ieškau įrankių, kaip man bet iš to išeiti. Geriausias, ką aš esu atradęs šią dieną, tai pasidalinsiu iš to. Nes aš pavardinau kelis, tai jau bus legit, jie visi galės, žinai, o gal tą pamėginsiu. Aš jau pradėjau nuo pradžių, kad kažko atsisakiau ir tai vedė link to. Bet geriausias, kas šią dieną veikia, tai yra širdies valymo nuo pikdžolių, ravėjimas, pikdžolių iš širdies. Va, tas, aš galvau, kad, žinai, pasinėrė į gamtą ir pradėjai... Galimai netgi ir tiesiogiai galima tą daryti, bet širdies valymas, kaip jisai atrodo? Širdies, o kaip jisai atrodo? Jisai atrodo taip, tu nueini daryti kažko gero žmonėm, arba į kažkokią organizaciją, arba tiesiog eini gatvėje ir pamatai šiukšlę ir ją paimi ir įdedi į šiukšlių dėžę. Nes tu vertini žmogaus darbą, kuris valo, šluoja ir tu matai jo šluojančius. Ir tu kažkaip nori būti visuomenės dalimi ir prisidėti prie to. Pamatyti, kad kažkas negero. Kažkoks ten, žinai, skilė atsivėrė žemėje, tai ten kažkaip paženklinti. Nu, turiu omeny, tu esi atsakingas už tai. Ir jeigu tu savo širdį atrandi, kad nu, tu gali tai padaryti, nes tai reikia pastangos. Ir va ten, žinau, kažkas atsitinka magiško, ten pradeda tavo širdis valytis, jinai pradeda minkštėti. Tai aš ką ir sakiau, aš nuėjau pas savo mokytoją ir jisai sako, aš žinau kelią. Ir jisai man parodė tą kelią, vat per tokius vat metodus, paprastus principus eiti ir nueiti iki to, kad šitaip valytis. Ir tada tu vat mane sutinki ir aš tada galiu pasakyti, kad tai veikia. Suprasti, kad pasaulyje esam ne vieni. Jo. O kad mūsų yra daugiau ir kad mūsų visų atsakomybė rūpintis vieni kitais. Visiškai teisingai, labai gerai viskas su... Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Meditacija. Man visą laiką meditacija yra kažkoks mistinis dalykas. Aš visą laiką, kai girdžiu medituoti, man atrodo, čia turbūt kaip visiems, atrodo reikia atsisėsti į lotuso pozą ir su kažkuo ten bendrauti. Aukštai, ane? Bet esmė, kad, vat kaip ir tu sakai, šuns vedžiojimas gali būti meditacija. Man atrodo, esu girdėjęs, kad tau labai patinka plauti indus ir tau tai yra kaip meditacija. Bet tu medituoji 5 ar net daugiau kartų per dieną. Gali labai trumpai, nes čia žinau, kad galim išsiplėsti labai, labai plačiai, bet labai trumpai, kaip atrodo tavo meditacija ir ką tu meditacijos metu kalbi ar galvoji, kas tai yra 5 kartai? Nu, pavyzdžiui, tu vedžioji ryte roksą, ne? Taip. Ir ištrauki telefoną ir brauzini ir nieko daugiau nedarai. Šuo dzin, tu dzin, gamta, grynas oras dzin, žmonės besišypsantis dzin, viskas dzin. Nu, tai čia meditacija ar ne? Savotiška. Tu sukoncentravęs savo dėmesį čia. Bet žalinga šiek tiek. Žalinga meditacija, viskas gerai, mes apie tą patį sutariam. Bet nedemonizuojant. Tu dary, ką nori, nori taip, all good. Svarbiausia, kad tu eini lauke. Negaruojantis iš vakaro, o jeigu ir garuojantis, bet va, tu eini su šuniu, nes šuo yra atsakomybė prisėmė, turi vedžiot. Tai, bet jeigu tu eini ir matai tuos dalykus, dėl to meditacija, indus plaunu lygiai taip pat, jeigu aš noriu pabūti savim, apgalvoti, man yra kažkokia situacija, bus paskaita ir aš noriu, žinai, turėti laiko su savim. Tai va, tas laiko turėjimas sau, išeiti, pasivaikščioti, net, nu gerai, tu kalbė apie meditaciją, tai ko, kaip tą, aš savo pasakysiu toj, bet
Va dabar mes atsisėstumėm, ane, ir visi patilėtumėm. 5 minutės. Tai kažkas, kas neramus, jie kistinti kažkur dilčiotų, žiūrėtų čia, žinai, nerimastingai čia kažkaip kažką trintusi. O kitas tiesiog atsisėstų, užsimerktų. Ir tiesiog sėdėtų ir savo kvėpavimą sektų. Čia yra meditacija. Kitas, jisai atsigultų ir užmygtų. Meditacija, žinai. Nu, turiu omenyje duoti savo polsio. Trečias, žiūrėtų vieną tašką ir sakytų, nepatrauk akių nuo vieno taško. Tai yra meditacija. Tai neturi kažkas kažkur su kažkuo jungtis. Aš labiau ieškojau kažkokios meditacijos, nes aš, žinai, einu daryti kažkokį tai renginį. Ir ten 1000 žmonių. Ir aš grįžtu paskui ir aš miręs esu. Energijos, aš ten jiem kažką paskui, jie man atgal. Nu, tavo čia tu lopas, nelopas, šūdas, tai. Gerai, blogai. Ir ten, žinai, kas ką galvoja, kas ką sako. Ir ten toks, vat, energetiškai aš toks. Ir aš pradėjau ieškoti ir aš turėjau mentorių, žinai, ir aš sakau, kaip išsivalyti. Nu, tai tu turi priimti, žinai, man jie dėsto, tu turi priimti žmonių energiją. Tada čia pas save turi konvertuoti, čia ne aš darytojas. Čia paleisti dangų, paleisti žemę, žinai, tokių. Ir aš ten kažkuriuo metu, o, va taip darau. Ir toks, pamiršau, nepadariau, vėl blogai. Ir aš toks, ta prasme, o galim kažką paprašiau. Tai vat aš vis buvau ieškotojas tų tokių paprastų metodų. Ir tada man sako, tai yra tiesiog kartok va kažkokia ten, žinai, malda mantra ten savo mintyse, kai turi laisvą minutę. Jeigu nori, va yra karoliukai su karoliukais, tai daryk, kad tau būtų paprasčiau, nes jie tau primins, tu juos nešiosi kartu su savim ir jie tau primins. Ir visa tai apie tai, kad aš galėčiau susikoncentruoti, susifokusuoti. Staiga turiu 10 minučių ir nieko neveikiu. Ir prisiminiau, kad meditacija yra tai, kas man leidžia švytėti. Ir tai man yra super svarbu. Bet per mano užimtą laikotarį, ten dienotvarkę, aš neturiu tam laiko. Tai jeigu mes galim turėti kažką, kas mums primintų, ir netgi jeigu aš ir turiu greitą darbo dieną savo ir neprisiminu, bet man kažkas priminė ir aš prisiminiu ir padariau, taip, artificial, žinai. Ne, kad man iš širdį ramiai atėjo, nu netgi ir va taip, aš išsitraukiau, pakartojau, pameditavau, nusiraminau, negaliu to padaryti, nes kažkur esu ten, žinai, kitokioj pozicijoj. Atsisėdu, ramiai pakvepuoju, pasieku savo kvepavimą, pastebiu spalvas, paklausau garsus. Nu, tarkim, žmogus atsisėda parke. Ir aš kartais taip darau. Atsisėdu ir sėdu ir klausau. Mama verkia, ten vaikas verkia, kažkokie paukšteliai čiulba. Aš sėdžiu 10 minučių ir belekas. Tai kokia čia meditacija? Ir čia yra visiška meditacija, čia yra mindfulness. Kad tu esi čia ir dabar ir tu labai aiškiai suvoki, kas aplink tave vyksta. Va. Iš esmės, meditacija buvimas tą akimirką su savimi. Taip. Budistai, pavyzdžiui, ne? Tai jie sako, ten kažkas, o tai ką, medituot galima ir troleibusę stovint? Taip. Kaip taip įmanoma, žinai? Ir tasai vienuolis, jisai sako, tai pastebėk savo kvėpavimą. Paklausyk, kas girdisi. Pamatyk, kas matosi. Ar tu gali matyti tik tai, ką tu matai, ar tu gali matyti užsimerkęs savy kažką? Ar tu turi klausyti, kas išoriškai, ar tu gali klausyti, kas viduj? Nu, pavyzdžiui, mintis kažko nepadarėjai, prisimint kažką. Nu ir va, ir arba kvapa, žinai, užuos kažką. Ir viskas, ir aš kai vedu paskaitę žmonėm, aš ten duodu tokią 3 minučių tipo alia meditaciją, kad, žinai, jie išmoktų, nes stresuoja daug įtampos. Ir aš jam duodu šitą, ir jie po 3 minučių tokio. Seni, kas čia buvo, žinai. Aš sakau, va, prašau, darykit. Nu. Palieskim temą apie tai, kaip tu nuėjai į krišnaidų tikėjimą. Aš nenoriu kalbėti apie patį tikėjimą, bet šiaip žmonėms, žinai, man tai iš vis iš esmės, aš kaip ir tokiu tikėjimu, aš tikiu tikėjimu. Žinai, aš tikiu, kad reikia kažką tikėti, nes tai leidžia judėti į priekį. Šitas tikėjimas visiems asociuojasi su žmonėm gatvėje, kurie apsirengia ryškiai oranžinę spalvą, vaikšto, dainuoja dainas, yra super mega atsipalaidavę ir visi turi vieną ir vienintelį klausimą. Ką jūs vartojat? Įsivaizduoju, kaip įdomu. Eina žmogus, privaręs narkotikų, ten girtas, kabinėjasi prie moterų, ten, žodžiu, sudaužo stotelę, ten kažką užmuša. Nieko, viskas gerai. Ne, tai visi žino, ką jis vartoja. Ką, jie, bet ką čia šitie? Ir jie, žinai, blogi, jūs eikit į šoną. Tai
O sulaukėt, kas sako blogi, nes man tai, tai žmonės man labai, labai bijo. Bet, bet matai, čia taip kaip ir, nu, krikščionybė, ar bet kokioj kitokioj tikėjime, dvasingume, arba kažkokiam religiniam formate, visko yra. Nuo iki. Vieni eina į gatvės, kiti neina į gatvės. Vieni vaikšto apsirengia, kiti nevaikšto apsirengia. Tu priomini N galimybių. Tai mes neinam. Ir nevaikštom. Ir pas mus labiau yra viskas apie tą vidinę tavo, apie tavo vidinį tikėjimą. Pats nevaikštai gatvėmis, ne? Esu porą kartų ėjęs, bet, bet kažkur, kažkaip, esu buvęs Indijoje, Indijoje nitas, nieks nepažįsta dar kitaip. Bet, bet labiau apie tai, kad ten yra kažkokia mintis su tuo. Ne kad ateiti ir ateik čia pas mane, aš tave dabar pamokysiu ir tave, žinai, atversti. Bet tu šiaip ne iš kartogi tavo žmona pirmiausia jo. Nuėjo ir tu tenai taip atsargiai pakraščiais vaikščiodavai, pasijuokdamas biški, žinai, kas ten, ką, ką ten, irgi toks pat kaip ir visi tie, kurie gatvėje juos žiūri. Jo, jo. Ir, nes... ir, ir kaip, kaip, kaip pasikeitė, kodėl tu tada taip žiūrėjai ir kodėl nesupratai? Vat kas buvo tada ir tu dabar tai paskui, lyg, nu, žinai, čia kaip ir suprantama, čia kiekvienas turėtume ta. Suprasti. Bet tu lygiai buvai toks pat, kur nesupratai ir žiūrėdavai žmoną, kuri ten eina ir ten ateidavai tik pavalgyt. Tai žodžiu, ta širdies valymas nelengvas dalykas. Ir žmonės, kurie kažkokių kampų to nedaro, nu, tas purvas kaupėsi, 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 kaupėsi ir tada paskui, nu, nemalonu su žmogum būti, jisai ten, žinai, atrodo vienaip ar kitaip. O... o noras yra išsivalyti. Ir tada aš juos pamatydamas gatvėj, jie eina, dainuoja. Aš ne prieš, ten kažko jam daryti nenoriu, bet kitoj gatvės pusėj man geriau. Ar aš visada taip eidau. Ir bet kas, kas ką bedarytų šitam gyvenime, aš norėdavau taip, kad atsiprašau, leiskit man gyventi savo gyvenimą ir jūs man nekiškit nieko. Aš kažko, ko norėsiu, aš ateisiu pasiimsiu. Bet tikrai čia gerai pasakyti, dažnai matau, kaip eina būrys krišnaidų, dainuoja Gedimino prospektu ir žmonės tiesiog perėna į kitą gatvės ja, pusę. Ja. Kad tik tai šalia jų nepraeiti, žinai. Jo, toks jausmas, jie... nu tuoj man siūlys kokią knygą, tuoj man siūlys kažką. Jo, jo, bet jie dainuoja, tai visų pirma tu girdi, jie tada siūlo knygą, kažką pasakyti, kažkokią frazę, kur aš paskui, nu, irgi man teko nukeliauti. Manęs iš tikrųjų paprašė, čia tokia trumpa istorija, manęs paprašė, kaip aš supratau, apie ką tai yra. Nes aš jau ten nueidavau, žmona mano nuėjo, jai labai patiko, jinai ten šoka, dainuoja, o man toks, kas čia vyksta, žinai, bet aš ne prieš. Nu, jeigu tau žmona mano gerai, tai tu aha. Būk. Čia tas pats principas. Bet truputį... Happy wife, happy life. Taip, taip, taip. Ir aš ne prieš, ten matau, kad ta faina publika, ten gražus, faini žmonės, viskas gerai. Man tinka. Ir man patiko labai valgyti, o ten pas juos viena iš tų išreikštų dalių yra maistas, žinai. Tai, chalepčikas tu. Ir to maisto daug, ir aš ten laimingas, ten ir tokios skonio, ir tokios skonio. Man žodžiu patiko. Kaip aš atsiradau? Tu vat klausi ir kaip viskas pasikeitė. Aš pažiūrėjau Eat, Pray, Love filmą su Julia Roberts. Ir ten jinai meldėsi Dievui ir sakė, Dieve, kas tu toks, kur tu esi, nežinau, kaip tu esi surasti. Ir aš padarau lygiai taip pat kaip jinai. Atsėdau lyg tokius, tokių bairių, žinai, tipo, nu tai kas tu, ką tu... Ir nežinau, kodėl aš sakiau, nu, apsireikšmą, kad aš tai galėčiau pažinti, žinai, ir kad galėčiau, vat, nu, priimti. Ir aš tikrai turiu omeny, neapsireišk Krišnos pavidalu. Prašau, nes aš nenoriu, žinai, nes aš vis dar juos taip reaguoju. Tada, kad aš kažkaip jaučiuosi pilkas viduj, labai noriu spalvų ir, vat, kad kažkaip švytėti, žinai, vat, iš vidaus. Ir labai prašiau žmogaus mokytojo, kuris papasakotų apie meilę. Bet aš kažkaip supratau ir galvojau tada tuo metu, kad yra meilė va, ta žmogiška, bet yra kažkokia didesnė meilė, kurios aš nežinau. Ir man visą tai atsirado. Ir va, kažkuriam tam etapė aš truputį taip va, ir vengiau tos dalies, nes aš negalėjau priimti, kad tai yra Krišnos sąmonė. Ir prisimniau, ką norėjau pasakyti, tai pas mane kreipėsi, nu, ir kad jisai, žinai, va, tokios spalvos, va, tokios išvaizdos, aš kažkaip įsivaizdavau kitaip. Bet tada paskui man teko vėlgi prisiminti, kad aš nepaisau autoritetų, tai čia Dievas atėjo, nu čia aš taip sakau, ne, man į akis yra, ir sako, va, aš ir aš toks, ne, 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 aš ne tas, žodžiu, tu eini, ateik kitas, nu taip va. Noriu pasirinkti. Come on, žmeni, kaip tu čia taip, žinai, žemai kritęs, tai aš kažkaip palikau. Bet atvyko toksai guru žmogus, kuris, tai čia mokytojas vadinamasis, žmogų veda iš tamsos į šviesą. Tai gu yra tamsa, ru yra šviesa. Guru. Ir atvyksta jisai iš Indijos. Ir manęs paprašo, kad aš pristatyčiau jo knygą kelionę namo.
kad pristatyčiau. Aš apie jį nieko nežinau. Dar ten net nelabai esu, tik biški. Bet man, žinai, matomumas, žinomumas. Oh, dar nu, gausi exposure. Aš ateinu, kažką ten, net nežinau, ką pasakyti. Nu, čia išmintingi žmonės, dar yra YouTube nufilmuotas. Nu, čia išmintingi žmonės atvyksta, kai atvyksta, reikia juo ateit paklausyti. Nu, kišenio neieško, žodžio kišenio neieško, pasakiau. Marketingistas pardavėjas. Pardavėjas, žmogau. Ir ateina žmonės, ir aš ateinu tenais, mane pakviečia, aš ateinu, man žmonės eina, dėkoja, ačiū tau, keli tūkstančiai žmonių, ir jisai ten sėdi. Ir visi eina, lenkiasi prie kojų, bučiuoja kojas, ten kažką daro, liečia, ir aš toks, senė. Kur aš čia pakviečiau žmonės, ta prasme, ir aš žiūriu, man ateina, tuos, kuriuos pakviečiau. Ignai, kaip tu, ačiū, jo knyga nereali, aš taip čia laukiu, taip. O aš ten, taip, what? Ir staiga jie pradeda dainuoti, nu, Hare Krishna, ir aš galvoju, ta prasme, nu, viskas, I'm finished. Kas čia dabar įvyko? Ir tada aš išeidinėjau, ir vienas iš organizatorių sako, Ignai, bus rytoj ryte paskaita, atvaryk. O aš toks, žinai, nu, gerutis, šudutis, žinai, pasakiau, kad būsiu, turiu būti, negaliu nebūti. Savo gerai būsiu. Bet toks irgi pavėluoti, atvarau, ten jie baigė dainuoti, aš kaip tik kitos dainavimus nenuvariau. Ir jisai kažką pasakė, vieną frazę, ir man taip, oba. Ir aš išėjau susimąstęs ir galvoju, eina savo. Jisai praėjo pro šalį, aš kažkokių jausmų labai nepajaučiau. Bet man, aš gavau dovanų knygą, kažkas man iš organizatorių padovanojo. Ir aš skaičiau tą knygą. Kažkada sugalvojau, toks lengvas brizas, langas atidarytas, žinai, aš paskaitysiu. Ir aš pradedu čia apie tą, kur sakiau, kad guli knyga, nu kaip nors paskaitysiu. Jo, jo. Atradai aš, laiko. Aš atradau laiko, guliu, nieko neveikiu, ko sukryžiuotas, aš savo lovui, vaikai ten kažką, aš manau, aš, nu gerai, pasižiūrėsiu, kas čia toksai buvo. Ir aš pradėjau skaityti ir aš kažkurioje vietoje supratau, kas čia buvo, kas čia atvyko. Ir aš nesustojau, ir aš negalėjau sustoti verkti 3 dienas. Aš bliautę blojau. Ir tik aš baigiau skaityti jo knygą ir jis sako, tai ačiū labai, dedikacija mano mokytojui ir jums kitą knygą reikėtų perskaityti va šitą, tai šitą. Simona, gal tu, atsiprašau, gal tu žinai tą knygą? Nežinojant kavos staliuko, ten yra žodžių knygų, tu pažiūrėk. Ir aš toks, nuimu knygą vieną ir ta knyga. Simona! Iš kur tu šitą knygą gavai? Tai čia dabar prikolo, seniai. Sako, man Krišna į tai gatvį. prie manęs. Ir sako, žiūrėk, čia tavo vyrui. Ir įdavė į rankas. Ir nei, aš nepamenu, ar ten davė kelis eurus donation, kažkas tokio. Ir nuėjo. Ir jinai tokia, atėjo, man nieko nepasakė ir padėjo, va, tai va. Bet čia buvo 7 metai paskui. Aš supratau, apie ką visą tai yra, aš supratau, kur aš esu ir aš suprantu, kad man tai tinka ir va ten buvo tas prašymas, kad visą tai ateitų. Nu va tokia forma atėjo, žinai, ir aš, nu kažkokios dramos lyg nebuvo, žinai, aš dabar pasakoju. Bet aš esu tenais. Nu bet žinai. Jau daug metų, 10 metų ir aš pamenu, kad aš. Tu jau 10 metų ten esi? Gal ne daugiau, 13. Ir aš pamenu, kad aš čia tokią dramą turėjau vidinę ir čia, žinai, žmonės netgi ir pas mane bendruomeniai buvo, kad žinojo ir mano kolektyvas ir jie labai bijojo to ir labai gėdijosi to. Ir labai norėjo, kad aš, jo, ir labai norėjo, kad to nebūtų, kad apie tai niekas nešnekėtų. Tada aš šiandien nuvažiavau, gavau iniciaciją, grįžau be plaukų, tada visi, kad taip, o koks skirtumas, o tu sėdi be plaukų, žinai, ir taip nieko. O aš, blemai, šiandien grįžęs be plaukų, tai jau kažkas. Ir jie ten, žinai, tai gal nereikia, gal kažką, ir aš tada pirmą kartą sudvėjau, paminu savo vat, nu, kolektyvų visų, kad tipo, palauk. Tai aš galiu ten nusipjaut ką nors, aš galiu ateiti, nežinau, kažkokią formą, kažkaip kitai balsą pasismailinti, pasikeist lysti, nu bet ką. Ir staiga, aš jau, tipo, nebe, tu, tipo, į kariuomenę, okei, okay, o aš, žinai, dvasiniam kelyje su ieškau ramybę savo. Aš jūsų nevedu niekur. Nes jeigu aš norėčiau, būčiau seniai tai padaręs. Bet man visiškai neįdomu jūsų problemos, bėdos, dar jūs temti, ta prasme, kažkas mano širdį plauna ir rūpinasi, dar aš čia jūs turiu traukti. Tai, žodžiu, aš visiškai nuo to kažkaip atsiribojau ir, pamenu, aš klausiau, žinai, ką man daryti. Jis sako, tai niekam nieko nepasakok. Kodėl? Ateis laikas. Ir primesk, šiandien yra pirmas mūsų pokalbis, kuriame kažkas kažko apie tai paklausė. Šiandien. Ir aš apie tai kalbu easy, ir jeigu man kažkas kažką dabar pasakys, Ignai, mes taim nesportuosim, dabar tas neseksim, dabar nedarysim nieko. Ir aš sakysiu, okei, okay, no problem, viskas labai gerai. Bet tada buvo kažkoks toks, kur aš turiu pasakyti, aš visiems turiu pranešti, kas aš esu. Žinai, va toksai. Ir nuotaikio pasikeitė. Tai belia kaip ačiū tau šitą klausimą ir kad išlaisinai mane. Ačiū, Ignai. Pokalbis tikrai buvo įdomus ir gilus. Dėkingas, kad atėjai.
Kai tu man pasakai apie gylį, aš net nežinojau, ką tas reikš gylis, aš jau toks einu su baime, ko jisai klaus? Bet žinai, turbūt, jeigu paklaus kažko apie krišnaizmą, tai nieko nesakysi, žinai, bet nu, vat kažkaip tu ištraukiai, mokyti. Ačiū, kad atsivėrėjai. Dėkui tau. Ačiū visiems, kad žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro, nesvarbu ko, bent jau širdutė, tai padės mums aukti ir aišku paspausti mygtuką prenumeruoti. Tai viskas tik tai su jūsų pagalba. Ačiū visiems ir susimatysim jau kitą savaitę. Iki.